Sveiki visi, šiandien norėčiau pakalbėti su jumis tokia įdomia tema, ar galima užsidirbti pinigų, nieko neįdedant, tiesiog skiriant kažkiek laiko ir be jokių visiškai investicijų. Pasidomėjęs internete, tokių pasiūlymų labai daug ir ten yra nuo tokių, kad ten įdėk $100, pasiimsi 1000 ir daugiau, tai čia yra pasakas, tokių dalykų nebūna ir ir taip žmonės nepraturtėjo, paprasčiausia praranda, ką ir turėjo. Bet dabar ne apie tai. Šiandien aš noriu pakalbėti, ar yra kažkokios programėlės, kur, sakykim, tu gali uždirbti kažkokią tai sumą pinigų. Ir šiek tiek pasidomėjęs, aš radau tokių programėlių ir apie jas pasidalinsiu jų pavadinimus, parašysiu pačioj po video. Ir ten pabandykit, pasižiūrėkit, kaip jums ten tinka, nepatinka. Pirmoji programa, kurioje dabar laukiu patvirtinimo, tai yra Amazono programa, kuri yra dirbti, ne tai, kad oficialiai, neoficialiai čia, bet dirbti Amazon, ten tikrinti daug ten dalykų visokio. Aš kol kas labai neįsigilinau, nes laukiu patvirtinimo, dar nepradėjau dirbti. Tik vakar iš tikrųjų užsiregistravau ir pasižiūrėsim, kaip sekasi. Kita programėlė yra internete, tiksliau, jinai veikia tik tai Android telefonams ir yra tam Google App markete ir ten parsisiuntus galima uždirbti maždaug. Ten taškus renki daugiau ir dieną po 5, po $10 įmanoma užsidirbti ir pinigai išmokami į PayPalą. Sakykime, jeigu jūs esat jaunas žmogus, $10 į dieną papildomai iš niekur labai gerai. Mėnesį pasidarbavus, taip pasidėjus, $300 kišenpinigiams yra labai dideli pinigai, sakykime, man, bent jau man taip atrodo ir galit pabandyti. Na, o Amazonas tai yra vienas iš didžiausių prekybos gigantų ir man pačiam labai įdomu pasidarė, kaip ten galima uždirbti, kiek ten galima uždirbti. Internete rašo, kad gali uždirbti nuo kelių centų iki 50 ir daugiau dolerių. Geriausi tie tikrintojai, kaip čia, ar tie kontrolieriai, uždirba apie $8 per valandą. Tai vat panašiai tiek ir galima uždirbti, iki tiek. Kaip visą tai vyksta, kol kas nepasakosiu, jeigu patvirtinsi ir matysiu, kad tai yra tikrai kažkoks būdas dasidurti pinigų ir, sakykim, skirti šiek tiek laiko, kad uždirbti kažką, tai kad galėčiau toliau tęsti dropshippingą ar pabandyti sukurti dar vieną parduotuvę, sakykim, kitai rinkai, nes daugiausia yra, sako, kad geriausia pradėti Amerikos rinkoje, nes ten yra labai plati rinka ir kiekvienas yra savo pirkėją, bet pasižiūrėsim. Pirmiausia reikia, kad patvirtintų ir tada pasižiūrėsim. Na, šio video ilgo nedarysiu, tiesiog pasidalinsiu apačioj, kaip tos vadinasi programėlės ir jeigu jums tiks ir patiks, tai galėsiu supažindinti toliau, kaip galima uždirbti, neturint apskritai nieko ir arba pradiniam kapitalui, ką aš bandysiu ir padaryti. Taigi, jeigu jums patinka tokie video ir norit, kad aš daryčiau jūs daugiau, tai pasubscribinkit mane, bent jau laiką uždėkit ar parašykit komentarą, man labai faina būtų. Aš nesiekiu ten tapti labai kažkokiu oratorium ar motivatorium, bet tiesiog pasidalinti tuom, kuo pats domiuosiu, ką pats darau ir galbūt jums tai pavyks išrutuliuoti į kažkokį rimtesnį verslą ar turėti bent jau pradžiai pinigėlių ir nereikėtų tėvelių prašyti ar pasidaryti tą pirmą pačią pradžią su nuliui įdėtų pinigėlių. Taigi, šiandien tiek ir užteks ir rytoj tikiuosi, jeigu nieks nepasikeis, kadangi
dar pas mane yra tas skilimas kaulo pėdos ir rytoj einu pas daktarus, tai matysim, kaip seksis. Na ir galbūt pasimatysime rytoj. Iki.